Lietinga šeštadienio vakarą vyko stadiono mikrorajono šventė. Nepaisant prasto oro, prie tvenkinio susirinko nemažas būrys prieniškių. Jie džiaugiasi, kad tokie renginiai suburia žmonės į vieną vietą. Organizatoriai dalyviams parengė įvairių atrakcijų bei žaidimų. Taip pat buvo siūlomos vandens pramogos. Aplink esančių daugiabučių gyventojai buvo pasiruošę palapinės, į kurias kiekvienas galėjo užsukti pasivaišinti ar tiesiog pabendrauti. Vakare koncertavo stadiono gyventojai, grupė Cukraus pudra bei daugelio laukta Vitalija Katunskytė. O sutemus visus nustebino ugnies šou. Na, o kitais metais šventė kelsis į Prienų centrą ir tai bus centro gyventojų šventė. Kelintą kartą organizuojama tokia šventė? Penktą kartą Prienuose organizuojama vieno miesto rajono šventė. Pradėjom nuo Paprienės, po to buvo Dvariuko šventė, Tartoko, Kalniečių. O šiais metais tai ir sudėtinga, sunkia šventė, bet vis tiek, kad nutarėm organizuoti stadionų mikrorajono šventę. Tačiau yra Prienų šventė. Ar nemanote, kad užtenka, kam čia dabar tų rajoninių švenčių? Ne, nemanau. Prienų miesto šventė yra ne vieno miesto šventė, tai yra viso rajono šventė. Jos tik pavadinimas sutampa su Prienų miesto gimtadieniu. O šiaip tai yra tradicinė šventė, kadangi Prienai esam prie Nemuno, abipus Nemuno upės miestas. Ir 5 metai vykdom tą programą ir tiesiog liko dar vieno, tai yra centro šventė kitus metus. O po to žiūrėsim, kaip seksis, ar pradėsim antrą ratą ar ne. Kur šventė bus organizuojama kitais metais? Kitais metais tai yra centro šventė. Liko ir, nežinau, aišku, pasiūlymų jau yra ir minčių, ir šiais metais aš prašau savo organizatorių, savo padėjų, sustokim, palaukim, užbaikim šiandien. Ar kiekvienais metais tos pačios rungtys, ta pati programa organizuojama kiekvienam rajone, ar jos skiriasi? Visiškai skirtingos. Tai buvo Paprienė šventė, tai buvo Dvariuko šventė, kurios vyko prie Nemuno. Tai buvo plukdoma ir garlaviais, tai buvo regatos lenktynės. Toliau buvo Kalniečių šventė, kur ten buvusi kažkada rimtynių aikštelė. Viskas yra pritaikoma tai šventė, tai vietai, kuri yra. Ar neišsigandote, kodėl neišsigandote ir nenukėlėte kitai dienai, nes šiandien toks prastas oras? Nukelti yra labai sudėtinga, o mes žinom tokį posakį, blogo oro nebūna. Būna tik bloga pranga arba bloga nuotaika. Ir plus turim didžiulį patyrimą ir tokią nuomonę, kad blogiau kaip pernai nebus. Ką palinkėsite stadiono gyventojams? Meilės Prienų miestui. Meilės šitam rajonui ir tikrai norėtųsi, kad šį rajoną vadintų žymiai gražesniais vardais, negu tarp žmonių kartais vadinamas. Nu taip. Ko norėtumėte daugiau, čia galbūt švenčių užimtumo ar kažko? Būtent reikia vaikam užimtumo daugiau. Ką pasiūlytumėt? Pasiūlyti tiesiog daugiau pramogų, kažkas tokių renginių, ne vien tik Viasato, bet tiesiog renginių daugiau. Tačiau čia ne Viasato, stadiono, mikrorajono šventė. Nu tai va, tokių švenčių reikia daugiau. Ar dalyvausite kokiuose nors rungtyse? Taip, visą laiką dalyvauju. Kaip nusprendėte savanoriauti čia? Mus pakvietė čia. Mes sutikom. Ar nepabijojote tokio baisaus oro? Ne, smagu čia labai.
Kaip padėjote organizuoti šią šventę? Pūtim balonus ir šiukšlės rinkom. Kas jūs padrasina įkvėpę savanoriauti tokiuose šventėse? Noras daryti gerus darbus. Ar pirmą kartą savanoriaujate? Taip. Ar planuojate susimti tokią veiklą ir ateityje? Galbūt taip. Ko palinkėtumėte stadionui? Gerai atšvest. Gerų švenčių. Nežinau. Gerų švenčių, gerai atšvest. Ar manote, kad reikia tokios šventės? Juk buvo Prienų šventė, o dabar va stadiono šventė. Tai kam čia dabar jūs tokios? Reikia, nes buvo ir Kalniečių mikrorajono šventė, tai dabar reikia stadiono ir dvariuko buvo, tai visiems reikia šventė. Visi nori švest. Kaip nusprendėte dalyvauti šioje šventėje? Nu taip, aš nusprendžiau. O kada koncertas bus? Kada koncertas bus? Nežinau. Ar gyvenate stadione? Ja. Ar manote, kad reikia tokių švenčių stadionui? Reikia. Šventos nakties ramybė, aš nuodėmingas klaidas kartoju. Balta linija, šventė vėl širdyje, balta linija, dovana tava. Balta linija, tu taip vėlai atvykusi aistra. Balta linija, mano kambaryje, viską užinėja, lygai su vangas.